Na, pasalgis sveiki visi. Sveikinam visus pasibaigusiais karščiais, kas mums čia ypatingai aktualiai. Jo, nors nu, šitą dar pasalgį, tai galėtų būti biški ir uh, vėsiau, tiesiog mažiau drėgna, bet jau tiek to. Norėks nu, dėl tavęs vien statyti kokį nors agregatą. <laughs> ne agregatą, reikia tiesiog, kad oras pasikeistų po viriniu. Ne, ja, o tai čia inertiškai yra, pas mus laukėjo, nėra karšto, o čia dar. Gerai, okay, tai. Algi, Man ir taip pastaruoju metu buvo blogos nuotaikos tokios. Jisai netokio, bet kažkaip tas, tas nuolaitos mhm. tokios. Dabar kas darosi pas, pas, pastarąją savaitę, tamплиam, su mūsų visais šitais štugalvoju lietuvo žiniui. Mhm. Tai man tai kažkaip pradeda priminti tą paskutinės metonos vasarą, mhm. kada iš vienos pusės pradinti, yra. Pilietinė visuomenė. Yra kruva žmonių, kurie pasirengia, jeigu, jeigu prireiktų, suprant, ginti valstybę. Egzistuoja daugybė visokiausių organizacijų, šauliai, tai jininkai, tenai, dar ten kažkokie, aš nesiminu dabar jau visų angreitųjų, suprant, bet juos yra viskas, egzistuoja. Šinai. Tauta patriotiška, ką mes paskui sužinojom, žinai, ir sukelimai, ir per partizaninį karą. Yra aišku grėsmė suprantinti, matoma grėsmė iš abiejų pusių suprantinti. Nuo vieno pusėje nacijai, kitoje pusėje sovietai, viskas, viskas, viskas aišku. Tik tai vienas dalykas, ko nėra, nėra tarp pas politikus, nėra politinės valios kažką tai veikti, pajudinti tą, tą visuomenę visą. Kaip Smetonas sėdėjo suprantinti, žinai, prie visos mano pagarbos jam ir Smetonmečiui, bet uh, paskutinius savo metus jisai sėdėjo ir besdėjo reikalaudamas suprantį įvedį griežčiausią cenzūrą, kad nerašyti nieko blogai suprantį apie Sovietų sąjungą, sakyti ant kariuomenių, mylėdžinai visus sovietus pasitikti skleistom vėliavam ir visa kita. Nors, nors visiems buvo kivaizduoja, iš kurių daugybė žmonių protingų sakė, na, nu, tai taip, taip toliau būt negali, aišku, tada bus ir reikia, reikia šalinybė, tiek to. Kokiu iš būdų jūs liepia su vėliavom pasitikti, kai reikalavo vykdyti direktyvą R ir pasitraukė? Ne, ne, aš turiu galvoje, 39-ieji, kada Vilniaus kaštą mes gavome. Nu, o, okay. suprantate, tai va, dabar žiūrėk, mes matom labai aiškę grėsmę. Vėlgi iš tų, iš tų pačių pusių suprantu. Ten, kur buvo nacijai, dabar rusai, ten, kur buvo rusai, dabar Baltarusija. Mes turim tikrai pakankamai normalę sveiką pilietinę visuomenę, nepaisant visų trūkumų, bet jinai yra. Mhm. Yra žmonės, kurie mato realų pavojų, suprant, kaip masiškai įneš šitas lavų bangai Vilnių. Tas tai. Triti metai jau pailiui. Ha, iš, taip pat buvo tam bangai ten tų plūdžių, bet tie patys išsisunkė. Kad tu neplūdam? Nu, tik tie, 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 tie šviesuoliai mūsų, okay. kurie lėktuvai skrydo iš artimųjų rytų. Žinoma, yeah. kaip ir sienoje. Uh -huh. Bet, suprantate, uh, bet galbūt ta Lietuvos dalis, kur aš toliau nuo Vilnius, ne galbūt nematau to dalyko, bet visas Vilnius jau reikia visą gerklę, kad uh, lietuviškai nebeimanoma Vilnius išnekėtų. Nur dabar mane vežęs, tai jis visai simpatiškas, aš taip spėjau, arba kazahas, arba turkmenas, kuris, beje, tarp kitko, aš pasisveikinau, labas dienas, jis pasakė, labas vakaras. Mm. Šitie tarp kitko, aš mokosi jau. O kai vežė, koks nor, žinai, Anatolijai, ar dar kažkas tai iš, tai tu iš jo, žinok, labas vakaras, išgirsi. Anatolijai tai graikas, tu gerai žinai. Greikas, žinai jukau, Ivan Pisdan suprantė. Ir jie pradeda lipti ant galvos. Šitą, kur savaitį buvo, kai ta o, jau legendinė Kremliaus agentė Olga Karač, kurią o, dabar niekas neprisipažįsta, kas ją pakvietė į Lietuvą. Mm. Ji būdavo kviečiama į Seimas, jame kalbėdžiai apie varšus kreužiamus baltarusušniui. Ir visa šita dalyka. Ten visa kita, ten, ta, ta, ta Jugoveda, aš tam jų pavardžių, žinai, ir ištart nesugebu. Bet klausyk, vadinasi. Mes pagaliau pradedam šiek tiek įvedinę tvarką su visais leidimų išdavimais ir kitais dalykais, visai šitai šoblai. Klausyk, turi galvoju, Lietuvoje leidimus gyventi reagavę 54 tūkstančiai baltarusių. Iš jų 35 tūkstančiai darbininkai, pagrindė vairuotojai, su, su jais problemų nėra. Jie atvažiuoja Hebra Bapkeštut. Mm. Truputį vėluoja tavo jau 60 suviršmų. Kaip? 60 suviršmų jau tūkstančių. Nu, galbūt. Taip, taip, čia ir naujausia. Ne, aš 60, tik žinai. Bet suprantu, tu, kurie politiniai pabėgėliai, apie 20 tūkstančių yra. Tačiau dar pridėk tuos visus, kurie atvažiuoja, tu, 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 tu Bet tiek to šinai. Ir jie natūraliai, suprantate, jie užsideda ant tos Baltarusijos vadinamosios opozicijos senosios uh, pamatų, kurie dar buvo sudėti dar, dar per pastarusius 20 metų šinai. Čia, čia visi tie. Beglei suprant, nuo Krūvinojo Lukašenkos težimo, tai nuo 2004 metų čia pas mus. Sėdėdavo, gaudavo didžiulis pinigus, suprant, darydavo biznia, biznius, pirkdavo nekilnuojamą į turtą tenai, nu, čia atskirai istorija, o, tai, ta, brą, suprant, jau, aš ne. O ar ta Hebras suprant, aš žiūriu tiesiog, aš ne, pagal tai kaip jie elgėsi. Kusik, nes jie surinkas podos konferenciją, aš tie visi, baltarusų aktyvistai, vadinkime juos taip. Jie pradeda tyčiotis iš prezidentės dalios grybaus kaitės. Jie o, užsipuola prezidentą nausėdą, kad jisai, matote, ten juos diskriminuoja. Jie ten puola o, Seimą ir kitus dalykus, kad priminė, juos matote, diskriminuojantis įstatymai ir sprendimai.